Merda, como eu agridei os alunos do princípio, né? Vem aqui, sou meus traguidas. Irmãos, eu cheguei na cabeça. Eu cheguei na cabeça, né? Daug lenkų ir kiniečių. Kaip ir Lietuvoje. Karočiai, net neįmanoma apie jį kalbėti. Jis tai tiesiog kaupė armiją, kad žmona pirduotų. Taip. Va. Ir šiandieną pakalbėsim kažkokius žmogus galvės, ką jie mano apie putį. O, labai dienas, žmogau. Labai dienas. Kaip matote, ieškau informacijos apie Putiną, kad jį vadinčiau kaliūtė už kariavimą su Ukraino. Tikrai, ką galite pasakyti apie jo armiją? Tai mat, kiek žinau, tai jo kariai yra neištigimi savo dėmesio. O ką manote apie Putino žmoną? O Putino žmona yra vykti protekcija, kurie gulėjo su Barack Obama. Nu, manau, užtenka informacijos, eisim prie kito žmogaus. Dabar eisim paklausti kažkokį kitą žmogus, ką jis mano apie Putiną, ar yra? Nu, einam operatorių, einam, ne. O čia paklausti, idiotų kokio. Važiuokime, žmogus. Labai dienas, žmogau. Gal man jūsų paklausti? Ką, jūs? O ką manate apie Putiną? Ai, apie Putiną? Jo, Putiną labai. Tai, o ką tai nesmonu mano? Kai gal apie Putiną klausim? Nu, tai reikia apie Putiną. Putinas yra geras žmogus. Ja, gal jų dukas. O ką jis? Ką jis jau padarė? Jis Lietuvą prie vatos pradėjo. Lietuva buvo nekalta. Turėjo draugą. Va, prie įrinkyšo. Suprantant, tai turbūt ir baigsim. Deja, mūsų operatorių primušė ir šiandien aš būsiu juo ir mes eisim apkalbinti kažkokį praeivį. Sveiki, ponai. Labą dieną. Ar jūs mėgtas Putiną? Jis varbės ir dirbė. O čia mokymai. Ar tikrai? Prisakė, motinu savo grandetriu.